Atvykome į puikiai aikštelę, kuri priklauso berods, jeigu nesuklysiu, Panevėžio miškų urėdijai. Šitą aikštelę lankausi ne pirmą kartą ir kas nemaloniai nustebino, tai matome tikrai pramoninį atsikratymą padangomis. Nežinau, gerbimieji, ką pakomentuoti, nes pats naudojosi atliekų surinkimo aikštelėmis ir tikrai esu lankęsis ne kartą, personalas pakankamai malonus. Tikrai niekas tenai nesistengia iš jūsų atimti paskutinį centuką ir jeigu jūs ten turėsit vieną padangytę per daug, tai gražiai paprašius, nieks ten jūsų ir neapmokestins. Tai tikrai matant, kaip yra iš įmonių, kurios susiema atliekų surinkimu, jų tvarkimu, kokie yra daromi žingsniai, kad mums būtų tik taip patogiau, paprasčiau rūpintis aplinką, tinkamai atsikratyti šiukšlėmis, jas rūšiuoti, tai šiandieniniai Lietuvoje neįsivaizduoju. Na, ta prasme, nieko gero tokiam žmogui, sutikęs jį nepasakyčiau, kuris daro tokius dalykus. Nes kai suprantu, kai nėra variantų, bet dabar visa infrastruktūra, tikrai nesuprantu, tai žinau, kad yra toksai puslapis, galima prisisiųsti ir programytę, kaip tvarkau Lietuvą. Sufotografavau, sužymėjau ir išsiunčiau. Žinau, kad labai yra daug gaunama pranešimų, tai ne viską jie spėja laiku ir greitai susitvarkyti, bet bent jau tikiuosi, kad šitą bardakėlį sutvarkys, o aišku, būtų dar smagiau, jei būtų kažkaip tai nustatytas tas asmuo, kuris šitą pažeidimą padarė ir patrauktas atsakomybėn. Tai kviečiu visus rūpintis aplinką ir, aišku, popieriukas kaip popieriukas, bet tokie dalykai, tai jau šiandieniniai Lietuvoje, manau, yra virš visko.